Nu tai ką, maisto yra, merginos nėra, bet yra futbolas. O tu matėjai tą įvartį? Bėgu ir vieną, antrą, trečią. Gaila ten va, tai štanga tą pataikė. Bet žinok, nu taip neblogas būtų. Na, nu tai čia mūsų vartininkas. Gerai, aš bėgu, jau pratesimas eina. Susiskambinsiu, jo. Kaip galima buvo praleisti tokį įvartį? Jūs ką jokaujat? Jūs mano mėgstamiausia komanda. Kaip jūs galėjot praleisti įvartį? Gerai, aš negaliu jų žiūrėti. Gerai, ką ten su jumis padarysim? Įvartį! Kas taip žaidžia tą futbolą? Pasuoja, tas kitam pasuoja, tas trečiam, tas tiesiog koja pakiša ir bats įvartis. Nu, ką čia apie jūs pasakys? Na, nu 4-0 tai dar ne rezultatas. Čia dar tuoj 5 minutės susikaups ir lygiosius bus iš kart, sako. 4 puolimas jūs, 2 į centrą ir paskutinius į gynybą, nu. Teisėjau, jisgi neprisilietė to kamulio, kodėl tu jiems atiduodė, o ne jiems? Teisėjau, aš pats mačiau, nu, ką tokio? Už ką geltona, teisėjau, už ką geltona? Prisilietė vat pirštų ir vis, o viskas dramą dramatizuoja čia, o, kaip man bloga, o. Oi. Tik neįmuškit, prašau, lygiusius, bet nepralaimėjimas, fu. Oi, kur mano tabletės, oi. Už tokį autą pabėgiuot, tu eik į sandėlį padėl. Pažiūrėk, kaip ten vat sekasi. Aš irgi tiek prieš pabėgiuot, nu ką, atsistočiau ten į kampą, iškelį ten pabėgiuočiau, vat, metrą ten, metrą tenai ir panašiai, nu, gaučiau algą ir viskas. Sunku labai. Taip, saulelė, taip. Jo, vat, liko 3 minutės ir aš bėgu namo. Iškart bėgu namo, niekur neužėjau, iškart bėgu namo. 3 minutės ir... Gerai. Tuoj bus. Anglija. Atrodo, kamuolys balus. Ta žemė kaip lygi. Kaip tie bėgiojant negali įmušti to įvarčio. Ar žinojai, kad užsakant pildykio planą, tu gali rinktis iš ten esamų planų arba tiesiog susikomplektuoti savo norimą? Daugiau interneto, mažiau skambučių? Prašom. O gal to ir to daugiau? Tai gali padaryti tiesiog užėjęs į pildykio LT svetainę ir vienu paspaudimu pasirinkti tai, ko tau reikia.